Labas vakaras. Kviečiu visus Kėdainių krašto televizijos žiūrovus į šokių salę. Mes šiandieną Daukšos mokyklai, kur ruošiasi varžybom ir treniruojasi visas Vilnietis šokio klubo poras. Ir šiandieną bandysim išmokti šokį, kuris vadinasi Čečiačia. Čečiačia tai yra vienas iš Latino Amerikos, iš penkių Latino Amerikos šokių programos šokių. Vienam takte yra keturi mušimai, o tokių taktų per minutę yra 30. Šokis Čečiačia atsirado prieš 60 metų. Labai žinomas ir populiarus tais laikais kompozitorius Enrique Chorinas daug eksperimentavo su šokių muzika. Jis sugebėjo apjungti mambo ir rumbos ritmas ir išėjo labai smagus, labai viliojantis ritmas, kuris užkariavo visą pasaulį per 3-4 metus. O marakaso ir kartanjetų mušimai davė ir pavadinimą šitam šokiui. Čečiačia. Man šiandieną padės Paulius ir Marta. Marta, ar tau patinka šokti Čečiačia? Man patinka šokti Čečiačia dėl to, nes tai smagus šokas. O kodėl Pauliui patinka šokti Čečiačia? Man patinka šokti Čečiačia, nes labai linksma muzika, tai aš klausiu kiekvieną dieną ją. Pagrindinė Čečiačia figūra – kompakt šose. Toliau mes šoksim Čečiačia ritminius žingsnius. Čečiačia šokio pagrindinės judesys – basic. Нью-Йоркас. Дар вена Чечеча фигура. Дабар мен шоксим фигура, куре вадинаси хэнд тю хэнд. Ir dar viena Čečiačia figūra su kiniai į kairę ir į dešinę. O dabar Paulius ir Marta parodys visas išmoktas figūras. Tai ir viskas. Linkiu visiems geriausias nuotaikas, būkit su mumis ir šokit su mumis. Visa gera.